Aš manau, kad kadangi mes baigėm praktiko įspūdžiais iš praktikos Ukrainoje, pratęsim šitą dalyką, nes tiesiog nu, taip labai gerai sugulė. Yra tokia, toks Lenkijoje portalas Strategy and Future, strategija ir ateitis, kuriam vadovauja toksai Jacek Bartosek, jisai yra advokatas, verslininkas, stambaus lygio vadybininkas, nu kad įsivaizduot, jisai vadovavo šito Svinaušės suskistinių dujų terminalų statybai. Šalia to jisai užsiminė visokiai strateginiai žaidimas ir kitais dalykais, turi daug ryšių Amerikoje, jis ten gali drąsiai skambinėti, žinai, tame tarpe buvusiam Pentagono vadam. Ir jisai tam savo portalį jau kelinti metai užsiminė strategavimais. Nu, aišku, kaip prasidėjo tame tarpe, kaip reikėtų, pavyzdžiui, Lenkijos kariuomenę pertvarkyti, tenai kitais dalykais, na. Na, ir štai kada prasidėjo karas Ukrainoje, aišku, jie ten labai rimtai dirbo tą liniją. Darė tyrimus, arba apklausinėdavo Ukrainos kariškius. Ir vat, praeitų metų pabaigoje jie paleido 4 dalių seriją, maždaug patirtis karo Ukrainoje. Apibendrinimą, kurį grinai patys padarė. Ir žinai, aš, nors čia daug visi kalbėjo apie tą Britų Rusi tyrimą, Royal United Service Institute, kurį ten rašė Britai kartu su ukrainiečių buvusiais aukšto rango kariškiais. Bet aš kažkaip linkęs manyti, kad pavyzdžiui, Lenkai, kurie tikrai, mes puikiai suprantam, labai giliai dirba Ukrainoje šiuo metu. Ir kurie dirba būtent ne su viršutiniu lygmeniu, kur daug žvaigždžių ant pečių, o kurie dirba, žinai, su tais ant žemės, kurie yra. In the field. Ja. O jų išvados taip pat yra labai vertos dėmesio, ir kai aš ją skaičiau, jos man pasirodė daug labiau vertesnės dėmesio, negu, pavyzdžiui, Rusi tyrimas, kuris, nu, galbūt jisai daugiau generalitetui tiktų, suprantu. Jeigu mes kalbame apie tą praktiką, tai žinau, kad yra tikrai įdomus dalykas. Ir aš dabar jūs nepykit, čia bus daug skaitimo. Nes aš tiesiog iš pradžių aš galvoju kažką tai bendrinti, bet paskui staiga supratau, kad nėra čia ką bendrinti. Reikia tiesiog išrasti lietuvių kalbą ir važiuot. Taigi, karo Ukrainoje pamokos, ketvirtuoji bendroji dalis, Jacek Bartosek. Kas moka lenkiškai, gali nueiti į jo tinklapį, tiesa mokamas. Bet už gerą daiktą reikia mokėti visada. Taigi, būtent 8 mėnesių karo Ukrainoje išvados. Ukrainos kariuomenės gretose vyksta didžiulė kaita. Nuo vasario iki spalio mėnesio karių rotacija buvo iki 3 kartų dėl nuostolių dydžio. Kai kuriuose fronto padaliniuose liko 20% pradinės sudėties karių, daugiausia užnugario vadovybės ryšių postuose. Labai daug sužeistųjų, bet labai geras žuvusių ir sužeistųjų santykis, 1:7. Tai jau artėja prie amerikiečių standarto 1:11. Vis tik tai... Kevlarai ir šalmai. Kevlarai, šalmai... Ir kultūra, ir žgutai. Būtent pirmos pagalbos priemonės duoda rezultatą. Ir medicina gerai dirba, reiškia. Jo. Ukrainos kariuomenėje dabar kovoja pagrindinė mobilizuoti ir tai neigiamai veikia drausmę, ypač puolime. Apmokymas taip pat silpnesnis, tai pradinės sudėties reguliariai kariuomenėje. Kita vertus, jeigu mobilizuoti yra gerai motivuoti ir reguliariai papildomi, problemų dėl to nekyla. Rusų reguliariosios kariuomenės daliniai yra drausmingesni, juose daugiau vadinamojo zamordizmo, tai yra, kai vadas kumščių ir spyriai svaro į priekį. Kaip Zlužnas sako, dirži mordą. Jo, dirži mordos. Palyginti su Ukrainos kariuomenė, tai ypač praverčia rusams puolime. Ukrainos kariams trūksta įvairia pusių gebėjimų ir įgūdžių ir tai esant dideliems nuostoliams iš padalinių atima pajėgumus. Mokymas apie naudojamą įrangą yra per siauros apimties trūksta universalumo, be to sunku tinkamai apmokyti mobilizuotosius karius ir sunku iš jų pernelyg daug tikėtis. Po kelių mėnesių fronte labai pablogėja kario kokybė. Tai labai svarbus pastebėjimas, nes pasraisiais metais Lenkijos kariuomenė, nu, čia jis apie Lenkiam rašo. Trūko ir trūksta šios problemos sprendimo būdų. Jei kiltų karas, nežinotume, kaip jį spręsti. Čia tarp kitų ar mums tai tas dalykas būtų. O gali čia išsiplės turbūt? Yes. Čia išsiplės. Gali turi kariškę kokybės? Palauk sekundę. Disciplina? Aš atjungsiu. Aš pamiršau. Tau skamina kalendų senelis. Rusų. Rusų dėdės Morozis. Aš labai kaltas, bet aš pamiršau tiesiog. Nu, būna. Dėdui Morozui galim ir negaustinti jo. Atsakyk dabar jam paskambinti. Ne, tai ne. Aš tiesiog duendį storp ir viskas. Tai gerai, tai čia trumpai aš norėčiau, čia kodėl blogėja kokybė turėtų atvirkščiai būti, bet čia turbūt disciplinos atvejas yra. Ne, čia yra turima galvoje, kad kai karys pabūna fronte porą mėnesių.
jis turi palsėti. Taip, jisai tiesiog užknisamas ir aš tiesiog čia jau išsiplėsiu truputėlį. Jis tampa veteranu, jis pailsis grįžti ne, geresnis. Nežiūrėk, būna kaip karys, kuris išbūna fronte po kelis mėnesius, jisai nuolatinių apšaudimų, nuolatinės fronto buities, kur yra siaubinga, jisai tampa tokiu savotišku zombiu. Taip. Jam jau tampa nusispjaudžina, jį nušaus ar nenušaus, jisai... Pailsėti ilgai reiškia. Ne, tai ne, aš sakau, kas nutinka jam. Taip. Jo. Jisai gali ramiai per apšaudimą eit, nekreipdamas dėmesio. Ai, užmuš, supranti. Mhm. Baisu šia dalykas. Ir va tokiais atvejais, supranti, juos reikia staigiai atvedinėti jų užnugarį ir duot laiko, kad jisai grįžtų atgal į tą, nu, į įtampos būseną, žinai, kad jam praeitų tą, aš pavadinčiau, kovinę apatiją. Persikrautų. Nu, ok, jo. Ja. Va šitas dalykas, turima galvoje. Taip.